važiuojam į palangą paatostogauti. Paskutinė diena prieš išvažiuojant. Na ir galiu pasakyti, kad that was experience. Kokia graži diena, šviečia saulė, kaitina, plaukai pasistoja ir netgi matėsi ten Nemunas, bet va čia biškį užmatyti turėtumėt, gerai, bet mes tuo nieko daugiau užmatysim tuo Nemunu. Štai medis kūksai, mažuja pišt. Tam tu tik pažiūrėk, koks tai čia grožis. Sala ir saulė šviečia, prasiskverbdama pro medžių šakeles. Bangelės banguoja truputuką. Linguoja medžiai, vėjas šnarena lapelius. Tu tik pažiūrėk, kokie atspindžiai nuo bangelių. Ir kurisgi atsisakytų čia pabūti su manimi. Grožėtis šią nepaprastą akimirką. Klausytis vėjo, žiūrėti į saulę ir deginti akis. O po to mylėtis iki mirties. Kas čia per gaidžionas mane bandu aplenkti? Neaplenksi šešėlį? Tu čia nepaimsi, šiaip neatsilieka. Tu čia tinginėjai, ką? Labai kietas šešėlis. Kas to ir šešėlį? Tik čia šešėlį. Šešėlį? O, atsilieka, viskas tysta jau. Kur tam nuo tokio greičio netysi? Nu gerai, dabar pabūsim švelnus geri berniukai. Žiūrėk, paukštelis skrenda. Ar tu kaip pakilu, tu pati. O jėsau. Žiūrėk, trukelis. Bet tai kai žiūrėk, žyvė nuo asfalto ten. Ai, nu, akmenu pasaulį, ten toliai. Ai, to sau. Tu matai. Tai čia gražu, kautų. Apie romantišką, kokie mes pamažus. Dabar pabūsim kietuoliai. Žiūrėk, matei kaip ir įsitriškiai. Kilo paukštelis ir partrenkė mašiną. Gūsia čiūrė, žiūrėk į kelią. Išvados, ir taip blogai. Geriausias yra viduriukas. Kaip pavyzdys būtų. Žiūrėk, pakilo paukštelis. O dieve, partrenkė paukšteliai. Iš kur čia šitie rytinėsi pas mane kėmė, kaip per kokį vesterną? Kiek į mes nesulūšim? Трюкас!